viską jie, viską, visus taškus vertė per aukštus žmonės, matė, kad mūsų nebuvo aukštų žmonių ir visi taškai daug taškų, manau, daugiau nei pusė buvo iš krepšio. Taip gerai pataikė tritaškius, išpildė derinį. Manau, kad labai tas kažko nenustebino tikrai. Gerai vertino, labai super pirmas varžybas ir aš manau, jeigu taip toliau tobulėsim, tikrai manau, galim pasiekti pergalę. Manau, prieš tą pačią Kelmę galim namuose laimėti ir manau, viskas gerai.